Šiaulių viešojoje bibliotekoje 5 berniukas, kenčiantis autizmo sutrikimus, vienas pirmųjų žengė į ką tik įkurtą specialiai tokiems vaikams skaitimo kambarį. Toks jis bibliotekoje pirma šalyje. Edukologė skaito pasaką, kaip makaronais pavaišinti sniego žmogų. Įprasta pasaka čia skaitoma kitaip. Viskas parodoma, nes šie vaikai net kai kurių žodžių nesupranta. Manau, kad vieną kartą pačiam surasti sniego žmogų verta. Kuprinėje, matot, aš turiu kuprinę, žemėlapis, štai žemėlapis, nusipiešiu. Bibliotekos vadovas sako, kad ilgai ruošiasi priimti šiuos skaitytojus. Jų bet kur nepakviesi ir paprastas bibliotekininkas edukacijos nesurenks. Tai pirmiausia, turi būti atitinkama erdvė įrengta, mes tokią erdvę turime, šiandien jinai pradeda funkcionuoti. Kitas dalykas, tai būtini pasirengę darbuotojai dirbti su tokiais lankytojais. Ir trečias dalykas, tai tam tikros programos. Edukatorė tęsė kelionę pas sniego žmogų. Autizmo sutrikimus sergantiems vaikams tenka parodyti, net kaip atrodo pasakų makaronai. Visa pasaka iliustruota veiksmu. Ir aš išviriau labai didelį puodą ir mums tiesiog reikėtų visus tos makaronus sudėti į skardinės. Taigi prašau. Duosim jums indėlius ir kiek telpa dėkim tiesiog juos į skardinės. Pirmąjį užsiėmimą stebi taikomosios elgesio analizės specialistė. Sako, viskas ir turi taip vykti. Darbuotojas netrodo, kaip pasakos monstriukas eina kalnų takeliu, nes šie vaikai kitaip nesupras. Yra pristatomi tam tikri sensoriniai dalykai, tai yra tam tikri daiktai, ar tai pasakos eiga atspindintys įvykiai. Pavyzdžiui, jeigu pasakoje veikėjas keliauja kalnu, tai vaikai gaus pereiti per balanso juostą, ne, ir išbandyti, ką reiškia pusiausvyra keliaujant siaurais kalnų takeliais. Kita edukologė sako, kad norint surengti tokią pamoką autizmu sergantiems vaikams teko labai pasistengti. Mat vieni vaikai bijo spalvų, kiti garsų, o pasakosgi pritaikytos visam būriui. Kam vaikai yra alergiški? Kas juos trikdo? Na, tarkim, ar vaikai bijo triukšmo? Tai pirmiausia, reikia atsižvelgti į tokius individualius dalykus. Na, o daugiau, be abejo, tokie bendri dalykai, kaip jie supranta kalbą, kad reikia naudoti kuo daugiau tiesioginę prasme žodžių, neperkeltinėmis prasmėmis. Taigi pirmas užsiėmimas autistams pavyko. Viskas stebėjusios mamos dalies įspūdžiais. Buvo šioks toks veiksmas, ar ne, visa pasaka. Jis šiaip gali skaityti, bet nelabai mėgsta. Tai čia atėjęs perskaitė visą knygą. Pats, nežinau, kiek jis ten suprato, bet jam tiesiog skaitė. Atrodytų, kas čia tokio, 10-metis paskaitė knygutę, bet šiems vaikams tai pasiekimas prilykstantis stebuklui. Gal dar ir todėl, kad tokių užsiėmimų jiems beveik nėra. Nu kaip pagalbos, šiaip nemokamos pagalbos, tai labai nedaug iš tikrųjų, specialistų labai mažai pas mus. O kas daugiau liečia, aišku, tėvai esam, stengiamės, ieškom privačiai. Visai negaunam. Prasme, jos nėra. O jeigu jinai yra, tai jinai yra abejotinos kokybės. Iš vis Šiauliuose, ne tik Šiauliuose ir turbūt viso Lietuvoje, šitiem vaikam uždarytos praktiškai visos durys. Jeigu tik sužino, kad yra elgesio problemų ar kažkokių psichikos sutrikimų, viskas, mes esam nelaukiami. O bibliotekos vadovas siūlo atsisakyti pavadinimų lyg kokiais plakatais su diagnozėmis apklijuojančių vaikus. Autizmas autizmui nelygu. Tiesą sakant, vadintų žmonių autistais, tas žodis skamba ne visai gražiai. Dabar atsirado visai kitoks naujas terminas, pareinantis iš vakarų, žmonės turintis kitokį galumą. Tai mes juos taip norėtumėm vadinti ir čia jiems bus galimybės tą savo kitokį įgalumą atskleisti. Į pamokas Šiaulių bibliotekoje kitokio įgalumo vaikus globėjai ketina vežioti net iš Kauno. Kol kas Lietuvoje tokie užsiėmimai retenybė, o Šiauliuose viskas dar ir nemokamai. Pamokos čia pagal poreikį gali vykti ir kasdien.